The big spider. Didelis voras. Beris, Dolita, Matilda ir Baltazaras rinko miške spalvotus lapus. Staiga jie išgirdo verksmą. Ar nieko negirdi, Beri? Paklausė Dolita. Taip, jis sklinda iš urvo. Draugams buvo baisu, bet jie ėjo vis gilyn ir gilyn į tamsų urvą. Tada jie pamatė, iš kur sklinda tas garsas. Verkė mažas vabaliukas. O varge, kas nutiko, vabaliuk? Kodėl tu verki? Pasiklydau šitam tamsiam urve ir negaliu išeiti. Kaip aš grįšiu į savo namus? Kuo tu vardu? Paklausė Beris. Barbaliukas. Nagi, neliūdėk, Barbaliuk. Mes tau parodysim kelią į tavo namus, pasakė Dolita ir apkabino vabaliuką. Staiga jie išgirdo gąsdinantį garsą iš olos gilumos. Iš baimės jie visi apsikabino. Ir tada pasirodė didelis piktas voras ir suriko. Kas mane pažadino? Ką jūs veikiat mano urve? Bėgam! Sušuko Baltazaras ir jie pradėjo bėgti. Pasislėpkime čia, pasakė Dolita. Ir visi pasislėpė už akmens. Laimei voras jų nepamatė. Bet paskui vabaliukas pradėjo verkti ir voras rado jų slėptuvę. Beris, Dolita, Burbuliukas, Baltazaras ir Matilda bėgo, kiek kojos nešė. Bet to vargė, Baltazaras užkliuvo už akmens ir didelis voras juos pasivijo. Beris čiupo dygliuotą šakelę ir narsiai gynė draugus. Pasitrauk, bjaurus vore! Beris nukreipė didelio voro dėmesį, kol Matilda ir Baltazaras skraidė aplink jį su ilgu siūlu. Dolita prižiūrėjo mažąjį vabaliuką. Mes tave pačiupom, išdidžiai suriko Baltazaras. Voras bandė išsivaduoti iš pančių, bet negalėjo. Tada jis pradėjo verkti. Nenorėjau jums padaryti nieko bloga. Dar nieko nesu nuskriaudęs. Buvau piktas, nes jūs mane pažadinot. Prašau, paleiskit mane. Parodysiu jums kelią iš urvo. Ar tikrai pažadi mūsų neskriausti? Paklausė Beris. Taip, pažadu. Lipkit ant mano nugaros ir aš jūs išnešiu į lauką. Jie visi atsisėdo ant voro nugaros ir netrukus buvo lauke. Metas mums atsisveikinti. Kada nors vėl aplankykit mane. Ačiū už pagalbą, vorė, pasakė Matilda. Vabaliukas miegojo boružėlis glėbyje. Ką mes su juo darysim? Sutrikusi paklausė Dolita. Sukonstruokim vežimėlį, pasiūlė Beris ir jie nedelsiant ėmėsi darbo. Jie sukonstravo vežimėlį iš kaštono kevalo, o ratus iš mažų rastigalių. Bet kur jo namai? Aš žinau, pasakė Matilda. Mažasis vabaliukas miegojo visą kelią iki savo namų. O, mano namučiai! Ar jūs parvežėt mane namo? Labai jums ačiū. Labos nakties, vabaliuk. Saldžių sapnų ir daugiau neik vienas į tą urvą, nes vėl pasiklysi, pasakė Beris ir Dolita. O paskui jie apkabino vabaliuką. Saulius čiuožė. Buvo šalta žiemos diena ir Beris su Dolita Vaikštinėjo prie ežero. Ežero vanduo buvo užšalęs ir padengtas storų ledo sluoksnių. Eime, Dolita, pačiuožinėkim ant ledo, pasiūlė Sraigius. Boružėlė džiaugsmingai sutiko. Beris ir Dolita atsargiai užlipo ant ledo. Jie tvirtai laikėsi už rankų ir iš lėto pradėjo čiuožinėti. Netrukus pasidarė šalta. Jie nuolat krisdavo, bet nukritę tik nusijuokdavo ir čiuožė toliau. Elniaragis Saulius sustojo ir stebėjo juos. Sauliau, turi tai išbandyti, eikš, pačiuožinėti su mumis. Tai labai smagu, pasiūlė Beris savo draugui. Sauliui buvo baisoka, bet smalsumo genamas jis užlipo ant ledo. Oi! Rėkė jis. Jo kojos susipynė ir jis nukrito ant nugaros. Beris su Dolita pribėgo prie jo. Mes tau padėsim, Sauliau. Du draugai priėmė jį į vidurį ir atsargiai čiuožė į priekį. Dabar mes tave paleisim ir tu pabandyk čiuožti vienas, pasakė jam Dolita. Tada Sraigius ir Boružė jį paleido. Sauliau, lėčiau, sušuko Dolita. Saulius bandė sustoti, bet užkliuvo ir įlėkė į dygliuotą krūmą. Gelbėkit! Aš visas aplipęs spygliais ir man skauda ragą. Labai skauda. Dolita greitai atbėgo apžiūrėti sužeisto elniaragio. Nenusimink, pasakė Dolita ir aprišo skaudantį Sauliaus ragą savo taškuotų šalikų. Staiga ant ledo pasirodė daili vabalė. Ji neįtikėtinai grakščiai čiuožė užšalusių vandens paviršiumi. Oho, kas tu? Aš Airisė, ledo vabalė. Labas, Airisė. Čia Boružė Dolita ir Elniaragis Saulius, o aš esu Sraigius Beris, tarė Beris. Kaip tu sugebi taip slysti ledu? Paklausė Saulius nepažįstamosios. Nes aš mūviu pačiūžas, specialius batus skirtus čiuožti ant ledo, atsakė Airisė. Su jomis čiuožti labai lengva. Pati jas pasidarei? Smalsiai paklausė Beris. Taip, nėra labai sudėtinga. Jums irgi galiu padaryti pačiūžas, jei norit. Valio! Džiaugsmingai sušuko trys draugai. Beris, Dolita, Saulius ir Airisė kartu nuėjo į mišką. Airisė apžiūrinėjo šakas gulinčias ant žemės ir galiausiai rado tinkamą. Jie visi ėmėsi darbo, pjovė ir kalė mažytes vinis. Visi turėjo užduotis. Jos baigtos, galiausiai pranešė Airisė. Ant stalo stovėjo 3 poros visiškai naujų pačiūžų. Beris ir Dolita šiek tiek jaudinosi užsirišdami savo naujasias pačiūžas, bet Saulius nerimavo labiausiai. Beris su Dolita laikėsi už rankų užlipdami ant ledo. Airisė padėjo Sauliui. Su pačiūžomis čiuožti ant ledo daug smagiau, juokėsi Saulius. Airisė dar ilgai laikė Saulių už rankos, kol jis buvo pasirengęs čiuožti vienas. Jis greitai išmoko apsisukti, pradėti ir sustoti. Aš moku čiuožti, pranešė jis baigiantis labai ilgai, bet laimingai dienai. Akmenėliai. Vieną saulėtą vasaros popietę Dolita nutarė iškepti žemuogių tortą. Ji paprašė Elniaragio Sauliaus ir Bitino Baltazaro nueiti į mišką ir pririnkti laukinių žemuogių. Ir du draugai išėjo. Netrukus Baltazaras pamatė akmenuką vidury tako ir pradėjo eidamas jį spardyti. Bet Sauliui taip pat patiko akmenukas ir jis jį atėmė iš Baltazaro. Taip neteisinga, Sauliau, aš jį radau. Aš noriu jį spardyti. Dabar tai mano akmenukas, susirasau kitą. Bet aš jį radau, jis mano, pyko Baltazaras. Čia daugybė akmenukų, susiras kitą, pasakė Saulius, bandydamas užbaigti ginčą. Bet Baltazaras nenusileido. Jis pastūmė Saulių iš kelio, kad pats galėtų spardyti akmenuką. Jie ir toliau stumdėsi, kol galiausiai abu nusirito nuo kalvos į čiurlenantį upelį. Svirplys Alfonsas išlindo iš namų pažiūrėti, koks čia triukšmas. Kas vyksta? Paklausė jis. Čia Saulius kaltas, jis atimė iš manęs akmenuką. Tai buvo net tavo akmenukas, aš spardau geriau už tave. Pakaks, nutraukė juos Alfonsas. Užeikit vidun, išdžiūsit ir papasakosit man, dėl ko čia ginčijatės. Murmėdami draugai nusekė paskui Svirplį į jo namus. Jie padžiovė savo šlapius drabužius saulėje ir susisupo į rankšluosčius, laukdami, kol drabužiai išdžius. Alfonsas abiems davė stiklinę limonadų ir sausainį. Šilti saulės spinduliai greitai išdžiovino drabužius, Saulius ir Baltazaras niūriai kramtė savo sausainius ir pasakojo Alfonsui viską, kas nutiko ir kaip jie nuo kalno nusirito į upelį. Aš turiu visą akmenėlių kolekciją. Kolekcija! Ar galima pažiūrėti? Susidomėjo Baltazaras. Žinoma, išdidžiai pasakė Alfonsas ir padėjo ant stalo didelę dėžę. Kur tu radai šiuos dailius akmenėlius? Paklausė Saulius. Prie upelio, ir jūs galite jų pasirinkti, jei norite. Ir jie prisikrovė pilnus krepšius akmenėlių. Paskui sėdėjo, juos rūšiuodami ir dėliodami, kol pradėjo temti. Elniaragis ir Bitinas atsisveikino su Svirpliu ir pradėjo kopti į kalvą. Netrukus jie pasiekė Dolitos namus. Boružėlė piktai šaukė pro langą. Kur žemuogės? O varge, žemuogės, mes pamiršom žemuogės. Dolita, pažvelk, kokių dailių akmenukų prisirinkome su Alfonsu. Ką aš su jais darysiu? Iškepsiu akmenukų tortą? Aš prašiau žemuogių. Bet mes pamiršom, pripažino Saulius, ir jie jai papasakojo visą ilgą istoriją. Na, suprantu. Parodyk man tuos akmenėlius, jei jau neparneši žemuogių. Mes galime ant jų ką nors nupiešti. Šitas panašus į mažą namelį. O šitas, ant jo galima nupiešti besišypsantį veiduką. Kokia puiki mintis, galim pasikviesti kitus ir visą dieną praleisti piešdami ant akmenėlių. Super! Kitą rytą į Dolitos namus atėjo Sraigius Beris, Drugelį Matilda, Laumžirgė Zefyra, Žiogės Triksė, Kolorado vabalas Edvinas ir Vabaliukas Burbuliukas. Kur Saulius ir Baltazaras? Nusivylęs paklausė Beris. Štai ir mes, pranešė Elniaragis ir Bitinas, išdidžiai įeidami į Dolitos namelį. Ak, ačiū, pasakė Boružėlė ir pradėjo gaminti tortą, kol kiti piešė ant akmenėlių. Kai baigė, jie pakvietė Alfonsą į savo parodą. Jie visi atrodo puikiai. Rytoj atsinešiu savo akmenėlius, ant jų taip pat galėsime piešti, pasakė Svirplys draugams. Kai žemuogių tortas buvo pagamintas, jie visi susėdo už stalo ir suvalgė viską iki paskutinio trupinėlio. Berry and Dolly say, what will we learn today? The Ball. Stalo žaidimas. Buvo šilta pavasario diena ir Beris su Matilda žaidė stalo žaidimą. Jiems reikėjo nueiti ilgą kelią nuo pelės iki sūrio. Laimės tas, kuris pirmas pasieks sūrį, paaiškino Drugelį. Beris pradėjo žaisti. Jis metė kauliuką ir paėjo į priekį savo figūrėlę. Paskui buvo Matildos eilė. Ji metė kauliuką ir paėjo į priekį. Aš laimėjau, sušuko Sraigius, kai jo figūrėlė pasiekė sūrį. Gerai, tu laimėjai, žaiskim dar kartą. Beris laimėjo ir antrą žaidimą. Aš laimėjau, aš vėl nugalėtojas, išdidžiai sušuko Sraigius. sužaiskim dar kartą. Ir jie vėl pradėjo žaisti. Šį kartą Matilda pirmoji pasiekė sūrį. Aš laimėjau, Beri, dabar aš nugalėtoja, pareiškė mažoji drugelė. Beris baisiai nuliūdo. Jis pasislėpė po pušimi ir mėtė kauliuką taip, kad Matilda negalėtų matyti. Išmečiau 6, bet Matilda jį išbarė. Taip negalima, Beri, turi mėtyti kauliuką, kad aš matyčiau. Ne. Mes kauliuką dar kartą, Beri. Šį kartą jam iškrito 2. Jis atsiliko ir Matilda vėl laimėjo. Taip neteisinga, aš noriu laimėti, tu sukčiauji. Bet, Beri, taip jau yra su tais stalo žaidimais. Laimi vienas žaidėjas, paskui laimi kitas. Negali kiekvieną kartą laimėti. Galiu, aš noriu laimėti visada. Verkšleno Beris. Jis buvo toks piktas, kad numetė stalo žaidimą ant žemės. Gerai, jei taip nori, galiu žaisti vienas. Ir Matilda nuskrido. Vienam žaisti bus dar smagiau, murmėjo Beris. Jis metė kauliuką, ėjo su figūrėle ir laimėjo vieną žaidimą po kito. Bet greitai jam tai atsibodo. Jis bandė žaisti su savo meškiuku, bet meškiukas nebuvo labai įdomus priešininkas. Galiausiai Beris patraukė ieškoti Matildos. Vienam žaisti neįdomu, pasakė jis sau. Jis rado Matildą pievoje, žaidžiančią kortomis su Dolita, Burbuliuku ir Baltazaru. Ar galiu ir aš pažaisti? Droviai paklausė Beris. Na, Beri, gali žaisti, bet nebūtinai laimėti. Ir aš nenorėčiau, kad ir kortas pradėtų mėtyti. Galiausiai Matilda šūktelėjo Beriui. Beri, gali prisijungti prie mūsų, bet pažadėk, kad nesupyksi, jei pralaimėsi. Pažadu, sutiko Beris ir nubėgo pas savo draugus. Jie žaidė kortomis, kol sutemo. Beris laimėjo vieną žaidimą, Matilda laimėjo kitą, o Burbuliukas, Baltazaras ir Dolita taip pat laimėjo po vieną. Beris buvo toks laimingas žaisdamas su draugais, kad net pamiršo, kad buvo piktas. Pro šalį skrido elniaragis Saulius ir sušuko jiems. Žiūrėkit, pririnkau šakų laužui. Nagi, sukurkim laužą ir išsikepkim obuolių. Jiems labai patiko jo sumanymas. Ir Kolorado vabalas Edvinas atėjo. Jie visi padėjo sukurti laužą, supjaustė obuolius, suvėrė juos ant pagaliukų ir kepė virš karštų žarijų. Draugai suvalgė visus obuolius, kuriuos išsikepė. Beris atidavė savo paskutinį gabalėlį Matildai. Jis norėjo pasakyti drugeliai ką nors malonaus, bet galiausiai pasakė tik tiek. Imk, čia tau. Kai obuolių nebeliko, draugai įkišo savo pagaliukus į žarijas ir piešė jais paveikslėlius tamsiame nakties danguje. Daktarai taip pat serga. Iškrito pirmasis sniegas. Beris ir Dolė stebėjo, kaip baltos snaigės uždengia viską aplinkui. Kitą dieną kalvo šlaitas buvo padengtas storu sniego sluoksniu. Boružiai įsitraukė roges. Ant jų galėjo tilpti 3. Burbuliukas priekyje, Beris per vidurį ir Dolė gale. Visas miškas baltas, džiūgavo voras. Netrukus ežeras sušalo. Mažiems draugams buvo labai smagu čiuožinėti ant ledo. Burbuliuk, nevalgyk varveklių, sušuko Dolė vabaliukui, bet jo mintys buvo kitur. Eime lipdyti senio besmegenio, pakvietė sraigius, bet Burbuliukas buvo prastai nusiteikęs. Man skauda gerklę, Beri. Nulipdysime besmegenį kitą kartą, gerai? Beris iškvietė daktarą Pelėdą, kad šis apžiūrėtų burbuliuką. Išsižiok, liepė Pelėda ligoniui. Gerklė labai paraudusi. Tu sergi ir kelias dienas turėsi likti lovoje. Mažieji draugai lankė burbuliuką kasdien. Dolė net išvirė ypatingos arbatos. Fluterė skaitė burbuliukui pasakas. Ji užversdavo knygą tik tada, kai burbuliukas užmigdavo. Ir vėl ją paimdavo, kai jis pabusdavo. Praėjo kelios dienos ir burbuliukas pasijuto daug geriau. Jau galime lipdyti sendybės smegenį, džiugiai tarė burbuliukas Beriui. Beris ir Dolė nusprendė pasikviesti draugus pietų. Visi atvyko vidurdienį. Labai skanu, pagyrė Baltazaras. O kodėl nėra daktaro Pelėdos? Nežinau, gūžtelėjo Dolė. Turbūt jis pamiršo. Žinau, kodėl daktaras Pelėda neatėjo. Jis prastai jaučiasi, peršalo. Taip man sakė jo pelėdžiukai. Tai neįmanoma, paprieštaravo burbuliukas. Daktarai neserga. Kodėl daktarai negali sirgti? Siuvėjai kartais patys neturi ką rengtis, o batsiuviai būna be batų, paaiškino Fluterė burbuliukui. Aplankykime jį. Galim net paruošti jam dovaną, nes jau beveik Kalėdos, pasiūlė Beris. Keturi berniukai susėdo kartu ir pagamino daktarui Pelėdai žvakidę. Jie suklijavo atskiras dalis, nupiešė ant jų žiemos vaizdus, o ant viršaus uždėjo žvakes. Atrodo gražiai, Stanlis atrodė patenkintas. Mergaitės iš popieriaus pagamino spalvingą vainiką. Daktaras Pelėda galės pasikabinti ant durų, šypsojosi šoklė. Kitą dieną jie nuėjo aplankyti Pelėdos. Senasis daktaras buvo silpnas ir gulėjo lovoje, bet apsidžiaugė pamatę svečius. Ak, kaip gražu, pasakė jis, šypsodamasis, ir išvyniojo dovanas. Išaušus Kalėdų rytui, daktaras Pelėda jautėsi daug geriau. Mama Pelėdienė padėjo ant stalo sausainių ir limonado, o pelėdžiukai išsitraukė mėgstamiausias kortas. Visi jie ilgai kalbėjosi ir žaidė. Susiruošę eiti namo, jie pamatė, kad daktaras Pelėda buvo pakabinęs vainiką ant paradinių durų, o žvakės jaukiai spindėjo pro langą.